ir po dvikovos kalbėjo, tada teisingai Neptūnai bus labai sunku, o čia perdavimas po krepšių, Leo Westermanas greita ataka, Seizija Hartenštainas prameta. Visą Žalgirį baigėsi viskas, kad taip sakykime, intrigos nedaug buvo, nes visų rungtynių metu pirmavo Gerajus Granto. Ir dar viena greita Žalgirio ataka, Seizija Hartenštainas dabar jau išlieja pykti. Prieš tai nepavyko panašiai pelnyti taškų, dabar jau kamuolys krepšyje ir rungtynių pradžioje, dabar kai 20 taškų skiria komandas, jo mažiau. Laurynas Vėliarė kamuolį ir žaidžia prieš Broką Motumą, galingai sužaidžia Mindaugas Kačinas, taip pat yra surinkęs 5, dvigubinama gynyba prieš Kavaliauską, Vaktas Lekavičius, Motumas. Antanas Kavaliauskas, taip pat į taškų zonas, iš toli Kačinas, 3 taškai, perdavimas atgal, Leo Westermanas iš toli, 3 taškai, dar vieną gauna. Ir Gerajus Grantas krauna kamuolį iš viršaus, ir minutės per traukėlės prašo Šarūnas Jasikevičius. Girdžiūno reidas ir 2 taškai iš pakrepšio, 2 prieš 2 su Girdžiūnu. Renaldas Seibutis, įbėga Lukas Lekavičius, iš toli Valinskas, 3 taškai, 5 Valinsko taškai iš eilės. 79, vis dėlto perimo kamuolį dar Valinskas ir pelno 2 taškus. Taigi 81-58, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas, sveikinimui Žalgiriui.